Sveikas, Mantai. Sveikas, Algi. Sveiki visi, ačiū, kad remiat. Šiandien turėtų būti antroji dalis pasakojimo apie karo technologijas. Iš kiek? Iš trijų ar iš penkias? Nu, iš trijų, aš manau. Bet Valda šiandien atėjo su kita idėja, padiktuota pastarojo metų įvykių. Prašom plačiau apie tai, Valdai. Na, žmonėm turbūt kyla labai daug klausimų. Dabar stebint, kas čia aplinkui mūsų vyksta, matom Maskvą, kuri puola, patiria nuostolius ryškius, didelius, galingus, reiškia, bet vis tiek puola. O vakarų pasaulio remiama Ukraina didvyriškai ginasi, tikrai gina kiekvieną žemės lopinėlį, bando išpolius daro, reiškia, bet vis tiek tos svarstyklės vyra ne į tą pusę, reiškia. Dabar kaip tik liktai stabilizavosi. Nu, stabilizavosi, bet reiškia, vis tiek, reiškia, nėra tokio, kad ten atsikariavimas kažkokių iš tiesų sričių būtų ar kas nors tokio, reiškia, ir žmogui gali kilti toks natūralus klausimas, tai kame čia reikalas? Kas čia vyksta? Kodėl taip yra? Nu, paprastas žmogus iš gatvės, toks kaip aš, pavyzdžiui, sakytų, dar neatėjo į Marsų tiek daug, kad tai būtų jaučiama, nors jie jau ateina. Tai va, bet, pavyzdžiui, yra toksai daiktas. Mes jau labai akivaizdžiai jaučiam tokį, na, karo nuovargį. Nu, mes kai mes, bet, sakykime, nu, pasižiūrėti. Paprastas žmogus tai tikrai tai. Užtenka pasižiūrėti kažkokius ten, nežinau, CNN, pasižiūrėti ten kitas kažkokias laidas, žinoma, išskyrus ukrainiečių. Ja. Tai jau pradeda dominuoti kitos temos. Ten kažkas kažką nušovė, tai ten kaip ten tie klausimai, ne kažkokie tai yra, tai nu, tokios tos temos įvairėja. Tai šiandien vieną lietuvišką portalą atsidariau, nesakysiu, kokiai takto, tai tema numeris vienas pagal klikų, pagal skaitimo kriterijų, tai buvo aukščiausiai stovėjo kažkokia žinia apie tai, kad numirė kažkokios rusų grupės Lasko Vaimai kažkoks ten dainininkas. O taip, Valdai. Tai va, tai čia gal reikėtų tada pabandyti paanalizuoti šitos efektus. Tai aš nesakau, kad čia jie dabar jau decisive, sprendžiantis viskas taip ir bus, bet tiesiog paaiškina truputį situaciją per Peloponeso karo pavyzdį. Peloponeso karas, niekad tokio nežinojo. Peloponeso karas, tai karas tarp Spartos ir Atėnų. Ok, vienas iš jų? 30 metų. 30 metų. Neblogai. Neblogai. Ir jis, tarp kitko, gan baigėsi įdomiai. Bet gal įdomesnis yra pats mechanizmas, kas čia susidūrė dvi sistemos. Tai... Aš nekantrauju sužinoti, kodėl būtent šią temą tu pasirinkai, nustumdami dar dviem savaitėm antrąją dalį. Man taip atrodo, kad dabar reikėtų truputėlį suvokti šitos vidinius dalykus, nes jie dabar sprendžia. Okay. Tai gal pradėsime nuo to, kad tiek Sparta, tiek Atėnai yra labai netoli vienas kitą esantis poliai. Atskirti tenai truputėlį tokių vandens kliučių, reiškia. Na, bet iš principo ten šalia, sakant, nueinama per kelias dienas. Taip, bet senovės Graikijoje šitie poliai, jie turėjo tam tikras konotacijas arba sąsajas su tam tikra valstybinė santvarka. Tai Atėnai buvo taip asociuojami su demokratija, o Sparta su oligarchija. Ir jie idėjiškai palaikė visus kitus polius, nu, vienokius ar kitokius, reiškiasi, kurie galėtų kartu, reiškiasi, su jais tenai kažką tai daryti. Kitaip sakant, tas konfliktas buvo ne teritorinis, kas įdomiausia. Teritoriniai nebuvo jokių ten priekaištų, bet daugiau kieno tiesa didesnė, kas stipresnis, kas teisesnis. Nu, ten ir dievai tame, reišku, dalyvauja, bet vis tik tai. Tai va šita kova, jinai kažkuria prasme primena mūsų dabartinę kovą, kuri vyksta Ukrainoje ir aplink ją. Nes aš matau, kad dabar jau žaidėjų daugėja, čia pas mus irgi reiškia tas tranzitas, tai čia Suomija su Švedija, ne, tai čia jau mes matom daug įvairių pokyčių įvykių, kurie yra labai svarbus. Tai va, tai dabar kogi skiriasi tie būdų poliai? Poliai skiriasi požiūriu į prabangą su pirma. Spartiečiai nekenčia prabangos. Yra uždrausta tiek vyram, tiek ypatingai moterim gražiai rengtis, naudoti visokius ten papuošalus, išskyrus ten jau labai griežtai tokius nustatytus ir principą laikytis tvarkos ir taisyklių. Ir aukščiausias spartiečių tikslas yra būti stipriais kovoje. Ne užkariauti ką nors, kas įdomiausia, nes jiems nėra prasmės užkariauti. Bet kad jie yra patys stipriausi ir kad jie būtų pripažinti kaip patys teisiausi ir geriausi. Tai štai yra spartiečiai. Ir tam, kad jie galėtų šituos dalykus daryti, tai jie sukūrė yra visą sistemą.
jaunimo rengimo, valstybės valdymo sistemą ir taip toliau. Tai yra valstybė skirta karui, konkrečiai. Karui kaip tokiam, netgi nesiorientuojant į kažkokias ten teritorijas ar kažkokias ambicijas ar ten dar ką nors, jokių imperijų nekuria, neturi net tokios svajonės kurti imperiją, bet jie siekia būti patys stipriausi ir geriausi. Na ir tam reikalui, į ką investuoja savo visas pajėgas, į kariuomenės kūrimą ir į tam tikras savybės. Na tai viena iš tų savybių yra, pavyzdžiui, ištvermė.